Rungtynės buvo tikrai sunkios, ypač pradžioj. Tikrai smagu, kad išėjom trečiojom keliniai yra susikaupę, nepasidavėm, nes vis dėlto lygų buvo. Pastatė tą zoną. Prieš ją labai gerai atsilaikėm, porą kartų užpuolėm labai gerai, išėjo iš zonos ir nuo to laiko jau nebepasivėjo. Ir aišku, visos sužybos laimėtos yra žygų. Aišku, labai smagu, kad esam dviem žingsneliais arčiau tikslo. Tas banguotas žaidimas, tai ko gero tos sužaidimas toka, ar kas? Banguotas žaidimas toks? Ar... Nu, turbūt, nes yra labai anksti dar sezone, dar visą laiko susižaisti, kaip patys žinot, dar neilgai visą pilną komplektaciją žaidžiam, bet manau, kad čia tik tai laiko klausimas ir greitai tą sutvarkysim. Abi dienas pavyko laimėti antroje rungtynių pusėje, ar taip trenerio patarimai? Smagiausia yra tai, kad labai yra, kaip čia pasakyti, teigiamas komandos bruožas, kada mes pralašim, mes vis tiek laikomės varžybų plano, pasuojamės kamulį, nepanikuojam, ginamės. Tas man ypač patinka. Ar neišmušė iš vėžio, kad teisėjai šiandien ko gero neleido kontaktinio krepšinio? Kiekvienas kontaktas pražanga baigdavosi į abi puses. Manęs pačio? Ar komandos? Ir jūs ir komandos. Nu, susirinkau greitai tas pražangas, bet ką darysi? Koks jau krepšinis yra žaidži ir manas. Tiek varžybų per 4 dienas, 3 varžybas, ar fiziškai kaip, ar nieko aišku, fiziškai yra sunku, bet treneris tai gerai suderino, tas duoda pailsėt, esam gerai pasiruošę, jie labai fizinio rengimo treneris gerai paruošė, suplanavo viską labai gerai, todėl, manau, būsim pasiruošę ryto irgi. Esate vienos komandos lyderių, bet rungtynės pradėti nuo atsarginių suoliuko, nieko tokio jums? Ne, tikrai nieko, nes treneris, kaip minėjau, pasi nėra žvaigždžių, pasi yra visi geri žaidėjai.